Gegužės 28-ąją Visagine nuskambėjo dar vienas paskutinis skambutis. Iš Verdenės gimnazijos gyvenimo skrydin kyla 21 abiturientas. Ši graži paskutiniojo skambučio tradicija Visagino Verdenės gimnazijoje gyvuoja jau beveik tiek pat, kiek metų mūsų miestui. Šią gegužę skambutis tilindžiavo jau 42-ąjį kartą. Skambant muzikai, šventiškai pasipuošę, pasitempę, umai suaugę, gimnazijos vyriausiai draugė su savo auklėtoje pasirodė vidiniame mokyklos kiemelyje. Čia jų jau laukė mokytojai, gimnazijos administracija, tėveliai, oficialų šventės svečiai ir jaunieji draugai. Regis, viskas kaip ir kiekvieną pavasarį. Ta pati pakili nuotaika, tas pats ore lengvai sklandantis jaudulys. Ir tik šventės dalyvių veidus dengiančios kaukės bylojo apie tai, jog šis paskutinis skambutis vyksta visuotinio karantino metu. Bet tai anaip tol nedrumstė susirinkusiųjų nuotaikos. Smagiai šypsojusi saulė, išdykęs vėjelis kedeno šventės kaltininkų šukuosenas, ore siubavo įvairias spalviai balionai, nunešiantis slapčiausias abiturientų svajas begalinėn žydron padangin. Per metų metus jau susiklostė tradicinė žavios pavasario šventės eiga. Žodis suteikiamas daugumos abiturientų pirmajai mokytojai Danguoliai Savičieniai, kuri puikiai pamena daugumos vaikų pirmosius žingsnius mokykloje, pirmosius jų pokštus ir pirmasias drąsias svajones. Įveikusi jaudulį, į savo šaunėje klasę su humoro gaidele kreipėsi ir 12-okų auklėtoje. Aš drąsiai galiu pasakyti, šiandien labai graži šventė. Aš džiaugiuosi, kad turėjau nuostabius mokinius. Nesvarbu, kokio ilgio kelio mums teko nueiti kartu. 4, 8, 2 metus. Aš turėjau nuostabius mokinius, kurie mane labai daug ko išmokė. Jie išmokė mane sakyti tiesą ir nesakyti tiesos. Jie išmokė, kad kiekvieno žmogaus tiesa yra skirtinga ir dėl to tikrai nereikia pyktis. Jie išmokė mane, kad atrodo neįmanomi dalykai virsta realiais, jeigu įmiesi juos įgyvendinti. Aš suruošė nuostabias nakvynės mokykloje. Jie mokė mane stiprybės ir ištvermės. Jie pasakė, kad fizinis nuovargis nėra kliūtis ir visada atsiras jėgų dar vienam žingsniui. Su jais kartu aš sužinojau, kad sunkiausia visada būna paskutiniai kilometrai gyvenimo etape ir kelyje. Bet kaip gera, kai juos įveikia. Pavyzdžiui, kaip ir tą dieną, kai svilinant 30 laipsnių karštį, 11 km pėsčiomis iki Ignalinos traukinių stoties, o vaikinai lyg niekur nieko plėšia, ką? Kur lygus laukai snaudžia tamsus miškai, lietuviai barzdočiai dūmų. Gimnazijos direktoriaus pavaduotojos Vida Kumpienė ir Aldona Mikštienė į šventę žinoma atėjo netuščiomis rankomis. Kiekvienam abiturientui rasti nuo širdžiausi žodžiai įteiktos padėkos. Viena po kitos skambėjo baigiančiųjų gimnaziją pavardės. Vieniems dėkota už puikų mokymąsi, kitiems už mokyklos vardo garsinimą, už pilietiškumą ir iniciatyvumą, už renginių organizavimą bei originalias idėjas, už indėlį į Verdenės gimnazijos bendruomenės gyvenimą. Į galvą nešovė mintis, kaipgi dabar be šių mokinių gyvens Verdenė. Bet čia pat suskambėjusi 11-okų daina tarsi paliudijo, kad šių išskrendančių jaunuolių vietą deramai užims kiti, juk pabaigos nėra. Thank you.
Paskutinio skambučio šventėje apsilankę Visagino savivaldybės vadovai bei administracijos atstovai šventės kaltininkams nuo širdžiai linkėjo sėkmės. Noriu palinkėti sėkmės. Sėkmės ir dar kartą sėkmės. Abitūros egzaminus. Sėkmės pasirenkant naują gyvenimo darbą. Sėkmės kuriant gyvenimą. Būkite ryžtingi, būkite stiprūs, būkite drąsūs, nes būtent tokiems šypsosi sėkmė. Sėkmės. Šiandien jūs baigėt tik tai pirmą turbūt savo gyvenimo etapą. Bet kiekvieno etapo pabaiga yra kito etapo pradžia paprastai. Ir teisingai buvo pasakyta, kad šiandien šiame pirmame etape buvo galima klysti, tas klaidas padėtų ištaisyti tėveliai, mokytojai, sekančius etapus ir gyvenime kitą kartą reikės gerai pasvarstyti išprimant sprendimus. Bet kuris pasirinktas kelias bus jūsų, gyvenime tikrai nepavyks gyventi taip, kad tik tai bus viena ėjimas į kalną. Arba bus viena tik tai balta šviesa, bus viską. Bet jūs labiausiai turbūt išmokot šitame pirmame etape, kad viską galima įveikti. Todėl sėkmės šiame kovose už laimę šiame gyvenime. Sėkmės jums. Švietimo skyriaus vedėja Stasė Liūnienė prieš kreipdamasi į abiturientus padėkojo pedagogams ir mokyklos administracijai už gebėjimą sėkmingai įveikti ekstremalią situaciją, o tėveliams už vaikams suteiktas sąlygas ir rūpestį nuotolinio mokymosi sąlygomis. Jūs esate tikrai išskirtiniai ir turiu pasakyti, kad ne tik dėl to, kad čia daug kartų dėkojant jums skambėjo žodžiai už pilietinę poziciją, už toleranciją, už puikų mokymąsi, už darbą mokyklos bendruomeniai. Taip, šie žodžiai labai svarbus ir jie tikrai jaudina. Ypač jaudina, kad jauni žmonės yra pilietiški, kad jie yra nebejingi ir jie vertina savo valstybę. Tačiau jūs esate ypatingi ir tuo, kad praktiškai beveik visą pagrindinio ugdymo programą, atsiprašau, vidurinio ugdymo programą, jūs išmokote, priėmėte, įsisavinote, mokydamėsi nuotoliniu būdu. Šitas išbandymas, tikiuosi, buvo vienintelis ir ateinančioms kartoms abiturientų to neteks išbandyti. To labai linkiu. Tačiau tai, kad jūs sugebėjote tai padaryti ir tikiu, kad sėkmingi brandos egzaminų rezultatai tai patvirtins, tai, kad jūs sugebėjote persiorientuoti, tai, kad buvote kantrus ir be galo atsakingi, labai darbštus ir draugiški vieni kitiems, tai buvo jūsų nepaprastas gyvenimo egzaminas ir mano galva, kad jūs puikiai su juo susitvarkėte. Iš tikrųjų, paskutinio skambučio šventė tai tokia labai toks labai jautrus momentas, kada mes lyg visi staptelime ir sustojame įsivertinimui su aiškiu žinojimu, kad jau matome duris, pro kurias mūsų abiturientai netrukus žengs savo žingsnius ir pamatys kitas erdves. Mes labai linkime, kad tai, kas laukia už šių durų, jums būtų palanku, kad tai atitiktų jūsų lūkesčius ir svajones. Tačiau jeigu netgi taip ir neatsitiks, iš pirmo karto, po pirmo žingsnio, nenuleiskite rankų. Žinokite, kad kartais mes klaidingai įsivaizduojame tai, kas yra mums gerai, kas yra mūsų siekinys. Laikas parodys, kad tai, ką jums likimas siunčia, yra tai, kas geriausia jums. Turėkite savo svajones, eikite link jų ir sėkmės jums per brandos egzaminų sesiją. Paskutinio skambučio šventėje dalyvavęs Lietuvos Respublikos Seimo narys Algimantas Dumbrava prisipažino, kad tokiose šventėse jis pirmiausia prisimena savo paskutinį skambutį. Mėly brangus abiturientai, jūs pabaigėt vieną iš tokių, galbūt, pasakyčiau, nerūpestingesnių savo gyvenimo etapų.
Nors buvo tų rūpešių, ko gero, bet buvo šalia visuomet tėveliai, buvo šalia mėly mokytojai, kurie buvo pasiryžę visada padėti jums, kada sunku, kada rodos kažkas gyvenime yra neįsprendžiama, bet jie visuomet buvo šalia. O dabar šiame etape po egzaminų, tikiuosi labai sėkmingų egzaminų, jūs išvyksite kažkur toliau mokytis. Ir jau gal nebus taip dažnai tėveliai, mamytė šalia, mokytojai ir teks patiems spręsti įvairius gyvenimo klausimus. Bet aš labai tikiu ir labai linkiu, kad tikrai jums sektųsi. Galbūt ne visiems pasiseks įstoti ten, kur jūs svajojate, kur norite, kur planavote, tačiau noriu palinkėti visuomet, kad gyvenime liktumėte žmonėmis, garbingai žmonėmis. Lietuvai reikia gerų, sąžiningų žmonių ir galbūt ne visada visiems pasiseka gyvenime tą pasiekti, ką jie planavo. Tačiau gyvenimas pasiūlo įvairių kelių. Ir aš tikiuosi, kad jūs pasirinksite tuos kelius, kuriems bus arčiausiai širdies. Taigi, mėlyjei, sušventė geros imploties, pasisekimo. Nepamirškit savo tėvelių, nepamirškit juom padėkoti, taip pat ir mokytojų nepamirškit padėkoti. Nepamirškit jų apkabinti, prisiglausti prie savęs, nes tas gyvenimas yra toksai greitas, visi lekia, visi bėgam, bet labai retai pabūnam, kada šalia su savo artimais žmonėmis, tai prašau, to nepamirškite. Geros ploties ir gražios šventės jums. Šiame gražiame jaunimo dvidešimtuke ir tie, kurie be puikaus mokymosi ilgus metus atidavė mylimiausiam pomėgiui. Visagino kultūros centro mėgėjų teatro Gyvenimas gražus ir kūrybos meimenų akademijos teatro studijos nariams Agnei Andriulaitytei bei Jokūbui Naglinskui įteiktos šių įstaigų vadovų pasirašytos padėkos. Prieš krūvą metų, visai mažiukai ir nedrasūs, jūs atėjote į teatrą. Drauge mokėmės kalbėti, pajausti, matyti, išgirsti, pamilti ir laukti stebuklo. Ir tas stebuklas įvykdavo scenoje, tik tai jūsų dėka. O šiandien aš privalau išmokti paleisti jūs, nes jau kyla jūsų gyvenimo scenos uždanga. Tad pirmin, gyvenimas gražus. Gyvenimas gražus, kaip smėlis pyra pro pirštus, gyvenimas gražus. Neapsakomai jautriais žodžiais į vaikus kreipiasi tėvų atstovas Darius Klimas pabrėžė, kad gyvenime bus visko, kad nereikia tikėtis vien sėkmės. Be tokią šventinę popietę norėjosi tikėti, kad viskas visiems bus gerai, juk visų jų savarankiškas gyvenimas dar tik prasideda. Sulaukta ir pačių abiturientų šmaikštaus kreipimosi į susirinkusiosius palydėtų nuo širdžios dainos. Iki ašarų sujaudino šių suaugusių vaikų padėkos tėvams. Nuo širdus, šilti žodžiai, apsikabinimai. Viskas taip paprasta ir tikra. Laiko vėjas toks nenumaldomai veržlus. Šie vaikinai ir merginos jau visam palieka vaikystę. Bet tai jie suvoks žymiai vėliau. O kol kas, tegul gyvenimas byra pro pirštus lyg smėlis. Ir tegul... Neveltui.